Kiva, dešimties metų jubiliejaus proga. It's very nice and kind to participate in your 10 years anniversary at Stans Fabriken and at Ukmergės Industry Park. Rumuninių teritorijų plėtra, pramonės parkų kūrimasis yra labai reikšmingas regionų plėtrai ir ypač mūsų Ukmergės kraštui. Development of industrial parks is very important for every region, not only for Ukmergė. And as the mayor of Ukmergė says that he is very happy that a lot of industries and industry groups can expand here in this town and can be very attractive for foreign investment. Kaip rajono vadovas, nuoširdžiai džiaugiuosi, kad miestas mūsų yra patrauklus investicijoms. Yes, I just said that our city is attractive for foreigners investment. Linkiu, kad jūsų sukauptas patirties bagažas leistų jums ir toliau vystyti, puoselėti jūsų darbo erdvę, skatintų viešo ir privataus sektoriaus bendradarbiavimą. We wish you successful development of your business and we hope for the further collaboration and that's all. Ir bendradarbiavimą. Yes, for collaboration and have a nice evening and good luck. Dar trumpai, galima būtų istorija tokia, kad prieš 10 metų aš taipogi minimaliai esu prisidėjęs prie jo įsikūrimo. Tai pasakysiu kaip. The mayor says that he is very proud because 10 years ago he had also an input, to start this industrial park. Buvau atsakingas už šilumos ūkio įrengimą visam šitam pastate ir esu tas, kuris paleido katilą. Kaip buvo ir tas? Okay, can you help me? So, he was responsible for heating, as I understood, yes, his heating system, and he first pressed the button to start heating. Na ką, gražios šventės ir sėkmės tolimesniuose darbuose. Labai džiaugiamės. Ačiū. O mes norim padovanoti kolektyvui Ukmergės vaizdą, kad prisimintų, kur dirba ir gyvena. And the mayor wants to present you a picture to remember where you are, where you live and where the, your park is. So it's Ukmergės Bridge, yes, this. Thank you. And now I think